patikimas, taupus ir stilingas šildymas bei vėsinimas visus metus. Su Daikin oras šilumos siurbliais. Labas Vaidai. Labas Algi. Sveiki visi, ačiū už rėmimą ir subscribe. Tai klausom tavęs įdėmiai, šiaip nuotaikos yra prastas pas mus. Taip, pietų, labai tinkama pietos. Diena apie tai kalbėti, ne per Halloween'ą, o per vėlines. Ne dėl to, kad norėčiau čia apie vėlines kalbėti, yra visokių etnologų, kurie mėgsta pastoviai apie priešinti Halloween'ą su vėlinėmis, bet vis dėlto, kadangi tokia mirties diena, tai pakalbėsime apie mirtį ir apie vilties mirtį. Dėl Lietuvos apginamumo ir dėl Ukrainos. Pradėkime nuo Ukrainos, kadangi tenai vilties, tie, kas stebė, visi žino, tai aišku, banguoja, bet kiekvieną dieną atrodo vis mažiau. Tasai mažiau vilties, pušas dėl darybų, dėl paliaubų ir panašiai, jisai egzistavo ir egzistuoja toliau. Visi tie signalai, kurie buvo pastaruosius keletą mėnesių, jie toliau tik tai stiprėja. Bet kažkokio konkretaus, konkrečios datos, vat, kad ties kažkuriuo tai momentu turėtų viskas pasibaigti, jo kad aiškumo nėra, ta pati situacija fronte. Rusai stumėsi toliau, vis ten graužia link Pokrovsko, tai nedasigraužia. Bet sudaro toks įspūdis, kad visa ta pagalba, kuri atkeliauja, yra, na, tas pasakymas angliškai, yra too little too late. Kai kalbama apie pirmiausia amerikiečių tą pajudėjus didžiulį paketą, ir kuris gabalais dabar eis tol, kol jo kas nors nesustabdys, jeigu nesustabdys. Zelenskis kalba, tam buvo tojas jo toksai nervingas interviu, kur jisai kalbėjo ir apie tai, kad tik tai 10% iš to, kas pažadėto atkeliauja. Vėlgi, čia yra tam tikra prasme natūralu, nes nu, gabalais atkeliauja, galima sakyti, kad kodėl ne visą 100% iš karto atkeliauja, galbūt yra ir tų objektyvių priežasčių dėl įsisavinimo, dėl pasiruošimo, pasirengimo, dėl personalo rengimo ir taip toliau ir panašiai. Bet visą tai, kas atkeliauja, tai nu, mes nekartą kalbėjome apie tai, kad tai galėjo atkeliauti pernai, tai galėjo atkeliauti šįmet, niekas iš esmės netrukdė, išskyrus tuos kliuvinius, kur buvo kongrese. Bet visą tai galima buvo norint, buvo galima padaryti. Tai, ko reikėjo pirmiausiai, tai yra šarvo ugnies galios ukrainiečiam, kad jie gebėtų, aišku, ir remti savo pajėgas ugnimis. Ir, na, tarkime, tie atkeliaujantis šarvuočiai arba pėsininkos mašinos, ar tai būtų M113, tai Bradley, ar tie švediški variantai, kurie yra šiek tiek geresni, netgi, tam tikrai prasme, senesni. Panašus kaip M113, tik tai, kad, man atrodo, neliuminis šarvas yra, bet vėlgi, tai yra 70-mečio technologijos, nu, antikinės visiškai pasiekė pirmieji iš kelių šimtų švedų, šitų šarvuočių, tai visa tai yra labai reikalinga fronte, pirmiausiai evakuacijai, kai tu turi iš tų posadkų evakuoti žmonės ir tie patys Bradley, kurie dar geba remti ugnimi, ar tai savo pabūklo ar tau raketomis. Visa tai yra skirta iš esmės stabdymui, visa tai veikia pavieniui, visa tai neveikia taip, kaip NATO šalyse įsivaizduojama, kad veiktų, sujungtų pajėgų operacijos, remiamos kitų ginklų rūšių, jo labai aviacija. Ir todėl visa ta parama, kuri atkeliauja su vis dar taikomais ribojimais iki vat, kito antradienio, mažiausiai iki kito antradienio, nu, tikrai niekas nepasikeis. O ir po kito antradienio nelabai kas pasikeis, turint omeny, kad kitas antradienis, tai čia, aišku, yra JAF rinkimai. Ir aišku, Zelenskis dėl to siunta, bet čia daugiau toks kaip parodomasis įsiūtis yra. Visiškai legit, visiškai suprantamas ir nervas dėl to jo pergalės brūkšnelis taikos plano, kaip jis įsivaizdavo, tos kelios slaptos detalės, nu, čia irgi galima visaip kaip žiūrėti tai, kad paviešina amerikiečiai, nulykina iš administracijos, tikėtina ar iš Pentagono, nu, nesvarbu.
kad ukrainiečiai prašė tomahauko, tai ką kažkada tai irgi išnekėjom, kad be tomahauko ukrainiečiam tų tolimų smūgių su savais kukliais pajėgumais, kol jie yra neišvystyti, sunku būtų kažką padaryti, bet lygiai taip pat visi supranta šitą žinutę išmesdami, kad nu, ukrainiečiai tikrai negaus, su dabartinė administracija tikrai negaus, ir su būsimosiom administracijom lygiai taip pat klausimas, ar jie gautų, ar jie negautų, nes tai yra techninės detalės, tai yra nenoras amerikiečių nenoras perduoti, pačių technologinių sprendimų, pačių raketų gal gale, palydimo platformos vėlgi tada yra klausimas, ar tai yra į tos iš tų sumos šių laikinės paleidžiamas, kas yra nauja, kas, ką, į ką rusai labai norėtų ir smūgiuoti, ir jo labiau perimti. Nepaisant to, kad Tomahawk'ai yra na, kelių dešimtmečių, tarkime, senumo pajėgumas, bet vis dėlto naujosios versijos praverstų ir jiems, ir kinams, ir natūralu, kad amerikiečiai nenorėtų to perduoti, jo labiau, kad ir neturi jie dar tų iš sausumos paleidžiamų Tomahawk'ų tiek, kad galėtų patenkinti ukrainiečių poreikius. Ukrainiečių poreikiai yra šimtai, jeigu ne tūkstančiai tokių raketų. Nu, niekas tokių skaičių ukrainiečiams artimiausių metų neperduos. Net jeigu Trumpas, nes šitą tikimybę, kad nuo to, kai Bidenas pasitraukė ir atėjo Harris į rinkimų kampaniją, nu, mes matėme, kaip ir viltis visokios demokratų buvo sužybusios ir kaip dabar jos down yra, kaip kalbama apie tikėtiną, labiau tikėtiną Trumpo pergalę. Jeigu ateis Trumpas, nu, yra viena iš tų teorijų, kad jeigu jis ateis, tai savo šitą sprendimą, kurį jisai anonsavo, labai greitai užbaigti karą per ten kažkiek tai valandų, ar 48, ar 72, nėra svarbu, nes tai nėra įmanoma, turint omeny, kaip sukasi apskritai reikalai tiek fronte, tiek tarp valstybių, tiek net fiziškai perduoti tam tikras ginkluotas sistemas arba nuimti ribojimus, efektas taip greitai nebūtų pasiektas per tas va, kelias dienas. Tai viena iš teorijų yra, buvo ta, kad Trumpas privers abipusės sėsti prie darybų stalo. Čia būtų jo pergalė, kad abipusės nutraukė ugnį, dabar tie viešumoje svarstumų turimai, kad susilaikys abi dvi pusės nuo būtent tų tolimųjų smūgių, kas yra ukriniečiams vienas iš nedaugelio jų privalumo, vienas iš nedaugelio dalykų, kurie gali kažkuo tai pasigirti, ne tai, kad pasigirti savaime, kad mes kažką tai padarėme, nes savigyra šitame kare, kai žiūri, stebi žmonės ir mato, kaip sproginėja sandėliai, ar tai būtų Krymas, ar tai būtų Rusijos teritorija, tai nuo to didelio efekto nėra. Efektas yra pasiekimas, jeigu tu sukuri kažką tai sausumoje, jeigu tu sunaikini didelius amunicijos sandėlius, kaip ukrainiečiai darė su savo dronais, jeigu tu vadavietės sunaikini ir tu gali tada tą sukurtą efektą jį išnaudoti kažkaip tai. Bet ukrainiečiai vis tiek neturės galimybių išnaudoti artimiausiu metu pagal tai, ką jie turi, pagal tai, kokius jie trūkumus turi. Visa tai žinoma yra ir personalas, ir aviacija. Nu, nėra pasiekime tai per tas valandas. Ir net jeigu Trumpas spaudžia abi dvi pusės, ukrainiečiai sako, gerai, mes sutinkam su jūsų planu. Ir mes pasiruošę sėsti prie derybų stalo, net kiek tai yra sunkiai tikėtina dabar, tos teritorijos, kurios yra, išaldome, kurios atvejs 53 metų ir deramės, ir jeigu rusai nesutinka sėsti prie derybų stalo, o tikėtina, kad jie nesutinka, jie labai aiškiai signalizuoja, tai gali būti derybinė pozicija, bet irgi jeigu jie nesutinka derėtis dėl paliaubų pirmiausiai, tai tokiu atveju Trumpas atriša rankas viskam, ko ukrainiečiai pagidavo, įskaitant, tarkime, tomahaukus. Bet tada vis tiek lieka tie patys techniniai gyvenimo klausimai. Vis tiek lieka eskalacijos veiksnys, kuris bet kurioje administracijoje, ar tai būtų dabartinė demokratija, kur labai jos veikia, ar tai būtų respublikonų administracija, jų galbūt, kad yra perinamoji administracija dar vis. Nes jeigu žmogus yra išrinkamas, o inauguracija, kaip žinia, tik tai sausio mėnesį, per tą laiką gali būti daug neaiškumų, kas čia vadovauja, kas šitą sprendimų grandinėje turi priimti ir gali priimti tuos sprendimus dėl atitinkamų leidimų. Labai daug chaoso tikėtina bus, jeigu Trumpas laimi. Na, jeigu jis pralaimė, aišku, dar daugiau chaoso gali būti. Bet kuriuo atveju, turint omeny, kokie žmonės Trumpą supa, tai yra ir Ilonas Muskas su visa jo hebra, ir įvairiausiai prorusiški politikai, tiek kongrese, tiek galimai pačioje administracijoje. Tikimybė, kad duotų perlaužti situaciją būtent Ukrainai,
nes tai būtų tiesiog nuo suskalavimo etapas, po kurio reikėtų rezultatų laukti kurį laiką, bent jau kurį laiką, nevyktų viskas taip greitai, su neiškiais rezultatais vėlgi, tai tokia tikimybė yra labai maža. Lygiai tokia pat tikimybė yra ir su Haris, kadangi jos administracija, nepaisant to, kad, tarkime, jos patarėjas Filipas Gordonas vertinamas daug geriau negu dabartinis Salivinas, bet Salivinas lygiai taip pat buvo vertinamas iki atėjimo, iki Bideno išrinkimo, kad jisai yra protingas, supranta, gerai žino Europą, Aziją, visus reikalus išmato, išmano lygiai taip pat ir dabartinis Haris patarėjas, viceprezidentė vis dėlto yra, tai jinai turi turėti savo patarėją nacionalinio saugumo klausimais, jisai lygiai taip pat yra vadinamas, kaip jisai labai gerai išmano Europą, praktiškai geriau išmanančių žmonių administracijoje, apskritai visoje Biden administracijoje nėra, už patį Bideną beje. Tai nepaisant viso to, tas sulaikimas ir eskalacijos baimės, jos, nu, nėra nei vieno kol kas argumento, kodėl naujoji Harris administracija būtų geresnė už Biden administraciją. Yra vilčių, ir aš tikrai turiu daug tų vilčių, kad taip ir būtų, atsirištų rankos, kadangi ir parama galbūt kongrese būtų, bet realybė per šitos pasiūros keletą metų parodė, kad tų vilčių, tos viltis labai dažnai greitai miršta, ir labai yra smarkiai vėluojama, ir todėl yra too little too late. Kai tu sėdi prie derybų stalo, tu, aišku, bandai paskutinius savo kozirius traukti, tu bandai paskutinės spaudimo priemonės daryti. Ir iš patirties, iš istorinės patirties, šitie spaudimo koziriai labai retai kada suveikia. Prisiminam Vietnamą. Vietnamo karas, 68 metų, 69 metų eskalacija, tad puolimas, sulaužiamas Vietkongo stuburas, atrodo, šiaurės Vietnamas turėtų sėsti prie derybų stalo ir jisai sėda. Ir derybos vyksta sėkmingai, paskui nutrūksta, bet, aišku, amerikiečių šitą opiniją pačioje Amerikoje pakeičia visą situaciją taip, kad karius reikia išvesti. Ir vienintelė priemonė spaudimo lieka, tai va, tai, kas dabar būtų su tomahaukais ar panašiom priemonėm, kad mes viską jiem ukrainiečiai leidžiam, taip kaip pietų Vietnamui leido. Visą ginkluotę, ką tik tai norit, viską imkit. Ir no, ta situacija buvo kiek tokia, kad amerikiečiai patys spaudė šiaurės Vietnamą derėtis bombardavimo kompaniją. Ir jinai nieko iš esmės nepakeitė, tik tai, kad gražino šiaurės Vietnamą prie derybų stalo. Viskas galiausiai išsisprendė sausumoje, nes pasirašomi sustarimai, amerikiečiai tada nusiplauna, išeina ir pietų Vietnamas sugriūna. Ir labai dažnai žmonės pamiršta, kad Vietnamo karą taip amerikiečiai išeidami, kaip ir iš Afganistano, bet išėjo, išvedė savo pajėgas, o laimėjo ne kažkiek tai nusmurgė Vietkongo besakojai, o laimėjo konvencinės pajėgos. Tai yra tankai, tai yra artilerija, tai yra aviacija, visa tai buvo Šiaurės Korėjos, kurie gavo iš Kinijos, iš Sovietų Sąjungos ir būtent su šitomis pajėgomis geriau vadovavomis, gausesnėmis, po ilgo karo geriau parengtomis ir geriau motyvuotomis. Jie sugebėjo sutraiškyti Vietnamą ir jisai griuvo kaip kortų namelis po ypač nesėkmingų pietų Vietnamo puolimo. Tai bet kokia tokia kampanija dabar, kuriai būtų skirti resursai Ukrainai, nėra vėlgi priežasčių manyti, kad jinai prie geresnio rezultato privestų. Galbūt, tikėkimės, labai mes to norėtumėm. Nes optimistai kalba labai daug apie tai, kad rusams trūksta visko personalo, nepaisant visos rekrutavimo kampanijos, trūksta technikos, ginkluotės ir taip toliau. Visa tai yra žinoma, visa tai yra teisingas argumentas, nes taip, objektyviai to trūksta, bet nepaisant to, jie vis tiek stumės į priekį ir vis tiek jie turi tą kiekybinį pranašumą, nepaisant visko. Ir tai, ką žmonės įvardyja Šiaurės Korėjos karių pasirodymą, čia kiek jau čia porą savaičių praktiškai eskaluojama. Tai toks skaičius pasirodė, tai toks, tai yra nukautų, tai yra jau ten video pasirodė, kur neva Šiaurės Korėjos karys visas... Broli tą užmušė, visą mūsų išdalbasino, ir mūsų, štai aš vienas iš nedaugelio likęs gyvas, ar tai yra psichologinė operacija, ar tai yra iš tikrųjų, aš nesu Korėjos kalbos ekspertas, nepasakysiu, žmonės ten sako, kad o taip, taip, čia kurietiškai kalba, čia tikrai nebūrėtas.
Arba kiti sako, kad čia yra Pietų Korėjos, tarkime, specialių tarnybų operacija, nes jie irgi natūraliai yra suinteresuoti, bet ne iki galo, būtent tam ir Lloyd Austino sutikimas su Pietų Korėja daug ką parodo, kad Pietų Korėja labai greitai atsitraukė nuo bet kokių svarstymų tiekti bent jau oficialiai. Amunicija, kas atrodo visiškai logiška, turint omeny Šiaurės Korėjos kurį pasirodymą, bet tai, kaip sakoma per Rusiją, kad čia yra rusų desperacija, kad dabar mėsos puolimai bus ir kad tie Šiaurės Korėjai yra visiškai nepasirengę, kad jie yra jauni, jie yra nepatyrę ir jos tiesiog naudos mėsos puolimams gali būti. Ir gali būti atvirkščiai, kad tai bus, mes kalbėjom, kad tai bus specialios pajėgos, galbūt tai kažkur tai pralauš frontą. Negalime, mes nežinome apie iš tikrųjų tą esamą situaciją. Yra ten tų pranešimų, mano, kad tai pasirodė fronto šiaurės. Bet čia mes tiesiog sekam kiekvieną va, tokią, va, kiekvieną nuogirdą, o jau štai bus. Bet tai nebūtinai rodo vėlgi tą patį, jau praėjusiu laminėjau, nebūtinai rodo tą rusų silpnumą, tai yra test bandymas, kai tu išbandai pirmą partiją, tu gali paskui kitą partiją daug didinti ir tau niekas netrukdo Šiaurės Korėjai siūsti 10 000 karių į, vat, į mėsos arba kokybinės, kokybiškai parengtų karių į frontą tam, kad jie įgautų vėl vienas dalykas patirties ir tas dalykas, kad o kas jiems turvys, o kas jiems ką padarys nuo to. Kol kas mes nieko negirdėjome apčiuopimo to, kas ką galėtų padaryti būtent Šiaurės Korėjai. Aš nekalbu apie leidimus suduoti smūgius Rusijos teritorijoje, kai tu gali šaudyti raketomis, tau reikėtų raketų pirmiausia turėti pakankamai, bet net jeigu atsiriša šitas kranelis ir leidžiama ukrainiečiams šaudyti į Rusijos teritoriją gilyn, ar tai būtų Šiaurės Korėjos kariai, ar tai būtų kariniai aerodromai, Šiaurės Korėjos iš esmės tai nestabdo. Tai yra šviežiena, tai yra, gali būti 10 000 karių. Jeigu ledai pralaužimi, kas trukdo atvykti Venezuelos kariams, Irano kariams, vat tiesiog va, tokį internacionalą suformuoji, kaip Ispanijos pilietinio karo metu, ir galiausiai tu pralauži priešininkų pasipriešimą, turėdamas kiekybinę ir galbūt kokybinę persvarą bent jau tam tikruose sektoriuose. Ir štai ir viskas. Ir tada klausimas, o kas ką gali padaryti. Tai visiškai nesvarbu, ar Haris ar Trumpas laimi rinkimus šią prasme. Mhm. Kol kas sprendimo Šiaurės Korėjos klausimo tiesiog nėra. Tu gali bandyti tartis su Kinais, tu gali bandyti tartis tiesiogiai su korejiečiais, Trumpas įrodė, kad tai visiškai nieko tie sutarimai nereiškia. Nieko nelėmė, nieko neduoda. Gražu atrodo nuotraukos vaizdo įrašas, nu, mums tai atrodo kraupu, kad diktatorius su ją prezentu ant sienos fotografuojasi, bet nuo to niekas nesikeičia, Šiaurės Korėja tik tai stiprėja ir, va, kaip minėjau, vėlgi prie įsildo, mes nežinome iš tikrųjų, ką Šiaurės Korėja gauna mainais. Išbandoma dabar balistinė kaip tik nauja raketa Vasong 19 ir ar tai yra jau ta tikrai tarpžemyninė versija, kuri yra tiksli ir kuri kelia grėsmę pačio JAV valstijų visai žemyniniai dalyje, ar jinai turi kokybiškus mirvus. Čia yra klausimai, kurių ne viena administracija iš esmės neišspręs be kažkokių tai ryštingų sprendimų, ar ryštingų sprendimų imtis, tai reiškia karo veiksmai, tai reiškia naugaus scenarijus. Kokybiški kas? Kaip? Kokybiškus mirvai. Karo. Mirvai tai Multiple Independent Reentry Vehicles. Tai iš esmės yra galvutės, kurios atsiskiria nuo pačios raketos antrosios pakopos ir tada jau savarankiškai kiekviena pagal numatytas koordinates iš kosmoso krenta į žemę, surintuoja erdvėje ir detonuoja ten, kur yra numatyta. Tai koriečiai šitos technologijos tikėtina nebuvo išvystę, dabar gali būti su rusų pagalba šitą padarę. Mhm. Pasiekia bent jau tam tikrų proveržių, kurie yra vėlgi kelia tiesiog grėsmę jungtinėms valstijams. Ne regioninė grėsmė, ne kažkur tai Korėja, Japonija, amerikiečių pajėgoms, ne Guame, o visur, Kalifornijoje, Vašingtone, taip toliau. Tai minėjo apie tą knygą Annie Jacobson Nuclear War Scenario. Šiaip pakankamai nekokia knyga, užknisanti, kur pasikartojimai ir dramos elementai tokie yra, keisti plius sprendimų priėmimas yra pats blogiausias scenarijus, kur JAV prezidentas yra visiškas nevėkšla, nereištingas ir nepriima reikalingų sprendimų, net jeigu priima sprendimus, jie būna pavėluoti ir galiausiai niekas nieko nepadaro. Šiaurės Korėjiečių raketos atlėkė, detonuoja, ir tada prasideda ta nekontroliuojama branduolinė eskalacija, į kurią įsitraukia ir kitos valstybės, mažiausiai viena.
Ir viskas baigėsi branduoliniu karu. Tokio branduolinio nusiginklavimo Hebros pagazdinimas šitą knygą yra. Tai turėjo savo vertę dėl to, kad tos informacijos žmonės, kurie iš tikrųjų dirbė su branduoliniais ginklais ir tebe dirbantis davė mėsos apie skaičius, apie tai, kaip egzistavo, kaip buvo sukurta, kaip buvo prie to prieita, bet pati drama yra atrodo perdėta, kita vertus, jeigu vat, šiaurės, kurie iš tikrųjų dabar išvysto tos pajėgumus, niekas negali garantuoti, kad vat, toks scenarius nepasikartotų. Nu, turim omenyje, kokiais mes vat, režimais turime reikalų. Tai buvo praleistos progos prieš kelis dešimtmečius, prieš 14 metų sustabdyti tą programą ir tai nebuvo lengva, aišku, bet nepriimtų sprendimų kainą mes dabar turime tokį, kokią turime ir toliau einame tuo pačiu keliu, tai reiškia, leidžiama Rusijai su Šiaurės Korėja vystyti savo šitos santykius tokiu būdu, kad Europoje pasirodo Šiaurės Korėjos kariai. Ir kai mes klausime, kaip Haris ar Trumpas, nesvarbu, kuris iš jų spręs šitą problemą, mes labai dažnai pamirštame vieną esminį dalyką. Šiaurės Korėjos kariai kur pasirodo? Europoje. Viena didžiausių Europos valstybių. Ir ką tai Europa daro? Nieko, absoliučiai nieko, nieko mes negirdime iš Europos valstybių. Išskyrus, aišku, tos turėtinius susirūpinimus ir taip toliau. Daug žmonių... Dar galingesnės. Išmanesnės. Efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.